The best radio station in the world, FM 99. I'm just kidding, but it's worth it anyway, yeah. Sporto klubas. Studijoje prie mikrofono Vytautas Garbenčius. Lietuvos rankinio lygoje prasideda atkrintamosios ir ketvirtfinalio kova laukia balandžio 30 dieną Alytaus sporto rekreacijos centro arenoje. Čia Alytaus Varsos Stronglaso rankininkai susitiks su Kauno Ąžuolo komanda. Mes kalbamės su Alytaus Varsos Stronglaso vyriausiu treneriu Egidijumi Petkevičiumi. Sveiki. Labą dieną. Laukia balandžio 30 dieną, savaitgalį, ketvirtfinalio kova. Jeigu galite, gerbiamas treneri, trumpai priminkite, kad šį sezoną mes turėjome ne tik tais, aišku, Varsa Stronglasas, bet ir kitas dar kelias stipriausias Lietuvos komandas, reguliariojų sezoną, kurios žaidė Baltijos lygoje. Ir jeigu galite trumpai tas taisyklės, dar priminkit mūsų klausytojam. Taip, buvo dalyvavo 5 komandos stipriausios. Lietuvos Baltijos lygoje, kitos buvo suskirstytos į Lietuvos lygą ir pirmąją lygą. Toliau 5 tos komandos skaitėsi taškai mums dalyvaujant Baltijos lygoje, tai susumavus visus rezultatus ir taškus, tai mes likome 3 vietoje. Ir prie mūsų, prie šių 5 komandų prisidėjo Lietuvos lygos 3 komandos, kurios iškovojo prizinės vietas, tai 1, 2 ir 3, tai burtų keliai, net ne burtai, o reglamento čempionato, kad mes gavome, būdami 3 vietoje, mes gavome stipriausią mūsų Lietuvos lygos komandą, tai buvo Kauno Ąžuolo komanda. Tai laukia toks, na, sakykime, kol kas Lietuvoje, ar ne, su Lietuvos lygos rankinio komanda išbandymas. Ar vis tiek analizavote jo varžovus, žinote? Taip, žiūrėjom, analizavom, komanda labai ambicinga, turinti patyrusių žaidėjų, turinčių netgi ir kandidatų į Lietuvos rinktinę. Komanda tikrai ambicinga, pajėgi, tą jinai įrodė, jinai laimėjus tą mūsų Lietuvos čempionatą iš jų minėtų 5 komandų, kurios žaidė Baltijos lygoje. Tai tikrai pajėgus varžovas, reikia skaitytis ir bandysim mes ne kaip sakot, neatsipalaiduoti ir sukovoti kaip galim. Kova dėl pusnalio, kiek laukia susitikimų, iš vieno ar 2 susitikimai? Ne, bus iš 2 pergalių. Komanda laimėjusi 2 rungtynės, papuola į pusfinalį. Kiek lengvina, o gal kiek ir sunkina tą pasiruošimą, jog Kauno ekipoje žaidžia ir buvę varsiečiai? Na, nežinau, ar sunkina, ar nesunkina, tuo labiau, kad mes pažįstame vieni kitus puikiai, tiek ir Vilius Juozaitis, kuris atstovavo mums praeitą sezoną, tiek mes ir patys žinantį Vilių pažįstantį. Taip, nežinau, kam čia bus į naudą tas, na, gal, aišku, turi Vilius Juozaitis kažkiek tai turės, kaip čia pasakyti, turės labai daug ambicijų, įrodyt, nes dažniausiai žaidėjai žaidė tuose klubuose, ankstesniuose klubuose, jie stengiasi įrodyti tai, kad jiem čia būna papildomai motivacijos tam, na, o mes atitinkamai, mes savo ruoštų stengsimės tam patrukdyti. Ar šeštadieniui visi varsiečiai bus pasiruošę, visi sveiki? Sakykime, taip, na, nebent nebus, tik nebus jau iš anksčiau gavosi rimtą traumą Tautvydo Petrušausko, kuris iškrito jau ilgam, netgi klaustukų yra dėl kito sezono, kad, sakykime, tai metam iškritės ir jo nebus, tikėjimės labai iš ankstesnė traumą patyrusio taip pat sunkia. Ir laukiame mes jo, jau pasirodant mūsų komandoje, sastate, bet taip pat per treniruotės jis ten įvyko šiokia ta traumelė, atsinaujino, galima sakyti, trauma sena. Ir ten klaustukų labai daug iškilo taip pat dėl jo dalyvavimo. Šiuose varžybose tikrai jo nebus. Mes tikėjomės jau, kad jisai pasirodys atkrintamosiose, bet dabar iškilo didelis klaustukas pakibant jo ir bijau, kad gal mes jį šį sezoną nepamatysime. A, netgi taip gali būti, ar ne, kad jau šį sezoną ir neišbėgs aikštelę? Taip, gali būti, taip, laukim rezultatų dabar, darome tyrimai ir žiūrėsime, ant kiek rimta ten ta jo trauma.
Na, o balandžio 30 dieną 14 val. Alytaus sporto rekreacijos centro arenoje pirmasis susitikimas, tada kada atsakomasis laukia, jau Kaune, kaip suprantu? Trečiadienį Garliavoje ir po to, jeigu reikės, vėl šeštadienį Alytuje. Geriau, kad nereikėtų, gal tiesiausių kelių žingsniuoti į pusnalį, aišku, kalbant apie tai, jog tame pusnalyje bus Alytaus Varsos Stranglaso rankininkai. Bet sportas toks dalykas ir, kaip sakote, galų gale, na, jūs ateinate ar ne iš Baltijos lygos, Kauno Ąžuolas, jis ateina iš Lietuvos, Lietuvos rankinio lygos, taip, ir jie irgi neturi ką prarasti, ir taip galim sakyti, ir čia yra tas toks motyvacinis dalykas. Taip, be abejo, komandos, kurios yra sąlyginai žemiau, jų neveikia taip tas psichologinė tokie, sakykim, psichologinė persvara tokia, nežinau, kaip paminėjau. Spaudimas. Taip, spaudimas tas būtent. Ir dažniausiai tos komandos, kurios nejaučia to spaudimo, jos tikrai žaidžia savo rankinį, jų niekas nevaržo ir tikrai demonstruoja puikus rezultatus, kad bus sunku. Tikrai bus sunku, pas mus kažkoks tai taip pat bus spaus. Tas žinojimas, kad mes kaip ir privalom laimėti, kaip ir mes stipresni, bet, sakau, viskas pasimato aikštelėje, tą ir pamatysime neužilgo. Balandžio 30 dieną, o vienas iš dar tų tokių motivatorių, kuris stumia komandą ir visada ją palaiko, yra sirgaliai, taigi mes kviečiame šeštadienį, balandžio 30 dieną, į Alytaus sporto rekreacijos centro areną, kur 14 val. Pirmoji ketvirtnalio dvikova tarp Alytaus Varsos Stranglaso ir Kauno Ąžuolo. Ačiū šiandien jums už pokalbį. Ačiū jums. Mes kalbėjomės su Varsos Stranglaso vyriausiu treneriu Egidijumi Petkevičiumi, pašnekovą kalbino Vytautas Garbenčius. Varsos Stranglaso komandos rankininkai kviečia. Lietuvos rankinio lyga grįžta į Alytų. Balandžio 30 dieną 14 val. Alytaus sporto rekreacijos centro arenoje Lietuvos rankinio lygos ketvirtfinalio dvikova tarp Alytaus Varsos Stranglaso ir Kauno Ąžuolo. Baltijos lygoje rungtyniavę ir trečią vietą Lietuvos komandų įskaitoje užėmė Alytiškiai tęsė sezoną ir dėl kelialapio į pusfinalį susitiks su reguliariojo sezono laimėtojai. Trijų buvusių varsiečių atstovaujama ekipa iš Kauno. Balandžio 30 14 val. Alytaus arenoje. Jūsų nemokama įėjimą ir Alytaus grįžimą į Baltijos lygą remia. Alytaus miesto savivaldybė, Stranglasas, AA Baltic reklama, Algreta, Best Glass, Alytaus gidas, Alytaus naujienos, rankinio radijas FM 99. Daugiau rankinio RK Varsa. Rankinis kietas žaidimas. Sporto klubas.